Labą dieną. Labą dieną visiems. Esu Jolanta Leknevičienė, studijų prodekanė. Pamoderuosiu šią mūsų iškilmingą šventę. Taigi, mėly kolegos, mėly mūsų pirmakursiai, sveikiname jūs su studijų pradžia. Mūsų dideliame, įvairiame ir kiek kitokiame neįprastai fakultete. Kuo jis kitoks? Nes šiek tiek virtualus, kaukėtas, bet labai tikimės, kad toks pats bendruomeniškas, kaip ir iki šiol buvo. Šiais metais į mūsų bendruomenę priėmėme apie 600 pirmo kurso bakalauro studentų. Ir dar beveik apie pusę tiek magistratūros, profesinių studijų, gretutinių studijų ir modulio studijų studentų. Taigi mūsų fakultete studijuoja šiuo metu 2000 studentų 23 skirtingose studijų programose. Kokie mes esame įvairūs, jūs ir pastebėsite iš mūsų sveikinimų, kurios ir nuskambės tuoj pat. Ir nekantraudama kviečiu mūsų fakulteto dekaną, profesorių Arūną Poviliūną. Sveiki visi, jums leidus nusimsiu tą kaukę. 2 metrai yra. Tai va. Mėly kolegos, mėly studentai, labai džiaugiuosi jūs čia matydamas. Ir noriu pasidalinti su jumis keliomis mintimis apie mūsų fakultetą. Ir apie turbūt labai svarbu jūsų, mūsų visų gyvenimo laikotarpį. Jūs atėjote į mūsų fakultetą ir čia praleisite labai svarbius savo gyvenimo metus. Jeigu mes kalbam apie šį amžiaus tarpsnį, tai čia toks yra, nu, visi amžiaus tarpsniai, visi gyvenimo tarpsniai yra virsmo tarpsniai, bet šitie virsmai yra labai svarbus. Jūsų privačiam gyvenime, kaip žmonės, patirsite jausmus įvairius, subręsite kaip specialistai. Turbūt reiktų pasakyti, kad subręsti ir kaip Lietuvos, turbūt piliečiai. Taip pat tikrai yra svarbus labai laikas jūsų gyvenime. Ir tada iškyla jums klausimas, ar jūs gerai pasirinkote, kad įstojote į šitą fakultetą? Daug yra kitų fakultetų, daug yra kitų aukštųjų mokyklų. Tai mano atsakymas yra jums toksai. Taip, jūs tikrai teisingai įstojote ir jūs tikrai nesuklydote. Nes mūsų fakultetas tikrai yra gera vieta aukti, bręsti, tobulėti. Tai va, kodėl? Nu, vienas dalykas, mūsų fakultetas yra seniausias. Seniausias fakultetas Lietuvoje. Atsirado kartu su Vilniaus universitetu, tiesa, ne visą laiką jisai veikė, patyrė ilgą tokią istoriją, tai buvo uždarytas, atidarytas. Bet kaip ten bebūtų, bet ta senovė liūdė jo gyvastį, gyvastingumą, sugebėjimą išlikti, keičiantis, išsaugoti, tai reiškia, būtent filosofijos akademinė bendruomenė, puoselėti filosofijos akademinė bendruomenė. Aišku, turbūt tas fakultetas, kuris buvo kažkada, tai labai skiriasi nuo dabartinio fakulteto, bet kaip ten bebūtų, bet ir laikas skiriasi. Ir štai mes išlikome. Antras dalykas, mūsų fakultetas yra labai įvairus. Pamatysite, reiškia, kad jisai yra labai spalvingas. Čia studijuoja aibė įvairių specialybių studentų. Čia bendradarbiauja kelios akademinės bendruomenės, keli akademiniai cechai. Nevardinsiu visų, jūs kaip tik tai sveikins įvairių cecho atstovą, jūs pamatysite, kokie mes esame įvairūs. Bet kaip tik tai šitas dalykas, šita fakulteto įvairovė yra be galo svarbi. Kodėl nėra be galo svarbi? Todėl, kad mes turime mokytis suprasti vieni kitus. Ne tik tai suprasti, ką mes studijuojame, bet turime galimybę suprasti ir kitus, ką kiti studijuoja. Ir jeigu mes kalbame apie šiuolaikinį mokslą, kuris kartais yra pavadinimas, nu, ne visas mokslas, bet didelė dalis mokslo yra to tarp dalykinio mokslo, tai kaip tik tas tarp dalykiškumas, tai kaip tik ir remiasi sugebėjimu suprasti kolegą, sugebėjimu suprasti kitą, sugebėjimu suprasti kito mintijimą. Tai va čia yra unikali galimybė puoselėti tokį
susipratimą. Kituose fakultetuose to yra kiek mažiau. Gerokai mažiau. Mūsų fakultetas šito yra apstu ir mes turime tikrai naudotis šiomis galimybėmis. Trečias dalykas, kurį norėčiau pabrėžti. Palaukit, vienas, du, pasakiau taip. Trečias dalykas. Aha, tai seniausias, aha, spalvingiausias. Aš pažiūrėsiu, pamiršau. Žinokit, nes truputį jaudinuosi. Atsiminiau. Jis yra vienintelis filosofijos fakultetas. Daugiau filosofijos fakultetų Lietuvoje nėra. Tai yra vienintelis filosofijos fakultetas ir turėkite omenyje. Puoselėkime, saugokime tą mūsų, reiškia, fakultetą. Ir dabar keletą žodžių, vat, dėl to, reiškia, pavadinkime karantino. Galima keli žodžius? Taip, žinoma. Tai vat ką aš noriu pasakyti, kalbėdamas apie tą karantiną. Šiandien rektorius pasakė, kaip kėlėme vėliavą, tie, kurie buvote, girdėjote, kad turbūt ta nuotrauka eis į istoriją, kadangi visi, reiškia, rektorato nariai, senato nariai, kiek ten buvo su kaukėmis. Tai vat, nu, pagalvokime po šimto, kelių šimtų metų, tos, reiškia, kaukėti veidai, daug ką pasakos apie tą mūsų laiką. Bet aš noriu pasakyti tokį dalyką, reiškia, kad iš esmės, vat, man atrodo, kad kaip mes atskiriame tokius du dalykus, nuotolis ir kontaktas, dabar tokia dichotomija, arba nuotolis, arba kontaktas. Ir mes pradėm, reiškia, galvojom, kad nuotolis tai yra blogiau, kontaktas yra geriau, tiesioginis kontaktas. Galbūt ir taip. Bet aš norėčiau truputį, kad mes pakeistume šitą dichotomiją, mes atsisakytume jos. Svarbiausias dalykas tai yra mūsų akademinė bendruomenė. Koks yra akademinės bendruomenės išskirtinis bruožas? Tai yra žinojimo puoselėjimas ir žinojimo perteikimas. Čia yra svarbiausias dalykas. Ir būtent tos akademinės bendruomenės telkimas. Ir mes galime kuo sėkmingiausia naudoti ir nuotolį, ir kontaktą, kūrybiškai dirbti. Ir dar yra vienas labai svarbus dalykas. Kadangi mūsų fakultetas yra toksai įvairus, ir mūsų fakultetas, kaip matote, jisai linkęs galvoti apie tai, kaip yra galvojama, ne tik tai galvoti, bet galvoti ir apie tai, kaip yra galvojama, tai man atrodo, kad mums yra svarbu tuos, reiškia, modelius, rutininės modelius, kuriuos tikrai mes galėtume, sukurti, esant šitoje neapibrieštumo situacijai, dalinti su kitais fakultetais. Labai yra svarbu dalintis. Tai mes turime kurti naujas rutinas, kurios padeda doroti su netikrumu ir dalintis jomis su kitais. Tai kviečiu į šitą smagų nuotykį, visi kartu gyvensime, kursime bendruomenę, dalinsimės, nu ir kartu auksime. Sėkmės jums, mums visiems. Ačiū. Labai malonu pakviesti docentę Ritą Rekašiūtę Balsienę, organizacijos vystymo ir bendruomenės reikalų prorektorė. Rita taip pat yra mūsų organizacinės psichologijos dėstytoja. Prašau. Dėkui. Sveiki visi. Šiandien šitoje aikštėje matau nemažai savo kolegų. Sveikinu jūs su nauja data rugsėjo 1-ai. Bet sutikim, šiandien svarbiausia yra tie, kurie čia atėjo pirmą kartą. Ir čia yra mūsų pirmas pasimatymas. Pirmą kartą susitikus visada visi vienas prieš kitą nori truputėlį pasirodyti, būti gražesniais, geresniais. Truputį būna nedrasu, nejauku, bet kartu smalsu. Mes turim daug lūkesčių vienas kitam. Bet ir kaip bebūtumėm pasipuošę, kaip mokėtumėm ar nemokėtumėm bendrauti, svarbiausia yra, ar įvyks chemija. Ar bus tas klikt, kur atsiranda santykis. Ir kai atsiranda santykis, gali būti visko. Ir mes galim ištverti viską. Labai linkiu, kad tas santykis atsitiktų, nes tada reiks ištverti daug. Gali būti drugelių pilve, gali būti ašarų, gali būti bemiegių naktų, gali būti daug atradimų, gali būti balto popieriaus, baimė,
pamačius jį, gali būti sunkiai surezgamų sakinių, gali būti labai daug įvairiausių aštrių diskusijų ir labai ilgų ir nemalonių tylos pauzių. Visko atsitinka santykiuose. Tikiuosi, kad šitas santykis mūsų bus gyvas, intensyvus, nenuspėjamas, bet kartu auginantis mus ir pakylėjantis, nes juk iš čia kylama į žvaigždės. Viso to jums ir linkiu. Sveikinu. Ačiū. O dabar nedidelė mankšta. Studentai, prašau pakelti rankas ir pamojuoti japonologijos, Pietų Azijos, Artimųjų Rytų ir sinologijos studentus, o kiti paplojame. Štai kokie mes skirtingi. Ir juos ir visus pasveikinti kviečiu daktarę Kristiną Garalytę, kuri yra Azijos ir transkultūrinių studijų instituto direktorė. Sveiki visi, pasiruošiau kalbą ir lapus, kad nepamirščiau, nes esu linkusi pamiršti. Tai visų pirma, Azijos ir transkultūrinių studijų instituto vardu norėčiau pasveikinti visus su šita ypatinga naujų mokslo metų pradžia. Dabar kreipdamasi į pirmą kursus, noriu pasakyti, kad mes labai džiaugiamės, kad jūs pasirinkot Azijos studijas ir kad sumažėjęs Azijos pasiekiamumas dabartiniam kontekste, pandemijos kontekste, visgi nesumažino jūsų entuziazmo ir pasiryžimo gilintis į tas tolimas Azijos kultūras. Paskutinis pusmetis parodė, kad Azija, nors fiziškai esanti labai toli, visgi yra palyginti arti ir susidurėme su tais pačiais iššūkiais, nesvarbu, ar mes būtumėm čia Europoje ar Azijoje, ir bandome ieškoti bendrų sprendimų, kaip spręsti tas problemas. Ir vat visa tai ir keičia mūsų supratimą, tiek keičia mūsų supratimą apie mus pačius, tiek keičia supratimą apie kitas kultūras. Ir ko gero dabar daugelis sutiktumėt, kad azijiečiai dėvintys kaukės, kurie mums atrodė gan keistai prieš kelis metus, šiandien mes juos suprantame visiškai kitaip ir jie jau nebetrodo keisti. Dabartinė situacija yra nebejotinai apribojanti ir suvaržanti judėjimą bei bendravimą, to mes nepaslėpsim, tai faktas. Tačiau aš norėčiau paraginti jūs pažvelgti šitą situaciją šiek tiek iš kitos perspektyvos. Tokie kaitos neapibrėžtumo momentai, jie dažnai atveria ir daug naujų galimybių. Šiomis dienomis dauguma auditorijų yra žymiai tylesnės, ne kaip įprastai, bet kita vertus Vilniaus universiteto kiemeliai yra žymiai gyvesni nei anksčiau. Ir šeštadienį vat, buvo puikus renginys ir buvo išties labai smagu matyti kiemelius gyvus, ko anksčiau galbūt, kas anksčiau nebuvo toks dažnas reiškinys. Kitas dalykas, pavyzdžiui, skirtingų šalių akademinės bendruomenės. Anksčiau mes, ta prasme, su jomis galėdavom sužinoti, kas vyksta tose bendruomenėse, daugiausiai tik tai per nuvykimą į tą šalis, per tiesioginį kontaktą. Dabar tiek daug dalykų keliasi į virtualią online erdvę ir prie tų dalykų mes taip pat galime prisiliesti, būdami čia Lietuvoje. Taip pat yra išbandomi nauji įvairūs mokymo ir mokymosi metodai. Ir manau, kad visi mes, tiek dėstytojai, tiek studentai, tiek studijų ir mokslo administratoriai, šiuo metu turime labai panašias patirtis. Mes visi išbandome naujus dalykus ir mes visi eksperimentuojam. Liepos mėnesį absolventams buvo sakoma, kad jūs esate išskirtinė laida, baigusi studijas karantino sąlygomis, nuotoliniu būdu. Manau, ta išskirtinės kartos, ne kartos, laidos etiketė bus klijuojama ir jūsų laidai.
nes jūs būsite pirmieji, kurie būsite išbandę tuos mišrius mokymo metodus ir manau, tas gali atnešti nemažai iššūkių, bet taip pat nebejoju, kad padarys jūs visus žymiai stipresniais. Ką dar norėčiau pasakyti? Kad studentai įprastai laukia grįžtamojo ryšio iš dėstytojų ir dėstytojai be abejo stengiasi tą grįžtamąjį ryšį duoti, bet ką norėčiau pabrėžti šiandieniniam kontekste, kad bus labai labai svarbu dėstytojams gauti grįžtamąjį ryšį iš jūsų. Tai todėl eikite drąsiai su savo pasiūlymais, komunikuokite savo problemas ir visi rasime, kaip išplaukti šitos įdomios situacijos. Tai kągi, visiems norėčiau palinkėti optimizmo ir įdomių atradimų šiuo įdomiu laikotarpiu. Sėkmės ir iki pasimatymo paskaitose. Ačiū, Kristina. Šiais metais džiaugiamės gausiu būriu filosofų. Filosofai, pamojuokite, paplojame filosofams. Kviečiu pasveikinti docentą Joną Dagį, Filosofijos instituto direktorių. Sveiki, visi, nepaprastai džiugu matyti bent jau akis visų čia susirinkusių, nedaug trūko ir šito renginio nebūtų buvę. Nežinau, neturiu aš lapelio, skirtingai negu prieš tai buvę ir po to kalbėsintis žmonės, dėl to kalbėsiu labai trumpai ir vieną idėją tik tai noriu iškomunikuoti jums. Mūsų kolega Italijoje, toks Giorgio Agambenas, kai išgirdo, kad daugelis universitetų keliauja į nuotolinį darbą, dar pavasarį sužinojęs, kad jau akademiniai metai daugelio didžiųjų universitetų bus nuotolyje, jisai paskelbė tokį tekstą, kurį pavadino Requiem studentams, kuriame jisai konstatavo, kad 1000 metų maždaug Europoje egzistavęs labai svarbus gyventojo tipas, gyvenimo būdo tipas. Studentas išnyksta visiems laikams. Agamenas, kaip ir filosofai, mėgsta sutirštino reikalą, bet pagrindinė mintis tai yra štai kokia. Jūs dabar čia atvykote kaip studentai ir prasideda jūsų gyvenimo etapas, kuris bent jau tiek, kiek mes žinome iš savo gyvosios atminties, yra ypatingas. Ypatingas ne tik tuo, kad jūs gausite kažkokių žinių, pasisemti per ekranus ar iš knygų ar panašiai, bet ypatingas to, kad jūs patekote į bendruomenę, kurioje esate kartu su kitais žmonėm, su kuriais jūs vienyje kažkokie interesai bendri, bendri klausimai, bendri ieškojimai atsakymų. Iš to mezgasi tam tikras kažkoks visai kitas ryšys negu mokykloje. Mokykloje žmonės yra sumetami pagal gyvenamą vietą ar pagal dar kažkokius visiškai atsitiktinius, kartais gal pagal tėvų piniginės storį, reiškia, sumetami visai ne pagal interesus, nieko bendro neturintis žmonės į vieną krūvą. O čia jūs sueinate į bendrą lauką, kuris jūs vienyje ir jis turėtų išlikti labai ilgai. Tai Agambeno štai ta lamentacija tokia, tas aimanos dėl to, kad išnyksta visas šitas gyvenimo būdas, yra susijęs su tuo, kad studentai ne tik klauso paskaitų ir laiko egzaminus, studentai bendrauja, studentai leidžia laiką kartu, dainuoja dainas, nuo viduramžių turime visokių dainelių, pašiepiančių dekanus ir dėstytojus ir visa kita. Jie leidžia laiką aludėse, kuriuose irgi šneka apie akademinius dalykus. Žodžiu, akademinis gyvenimas, jisai dabar labai suvaržytas yra. Agambenas sako, kad viskas studentų kaip tipo nebėra, jie išnyko. Mes darome viską ir tikimės, kad jūs darysite viską, kad bent jau Vilniaus universitete šitas tipas dar gyventų. Tai sveikinu ir linkiu jums sėkmės. Ačiū, Jonai. Dabar norėčiau pamatyti rankų audrą, nes sveikiname psichologus, kurių tikrai turime fakultete labai daug. Kviečiu Psichologijos instituto direktorę, docentę Vilmantę Pakalniškienę.
Sveiki visi. O pirmiausia, kreipiuosi į psichologus. Jūsų tikrai čia yra nemažai. Ir labai džiugu jūs matyti čia. Tiesą pasakius, šita rugsėjo pirmoji ir man tokia neįprasta, nes šitam kieme aš gal ir nebuvus per rugsėjo pirmąją. Tai ir mūsų studentams ji tokia neįprasta. Čia jau per kalbas buvo pasakyta nemažai dalykų. Tai buvo pasakyta ir tai, kad bus daug ir visko. Mes dirbsime neapibrėžtumo sąlygomis. Tai galbūt bus ir baimių, to balto lapo, galbūt bus ir kitų gerų dalykų, bet bus tikrai ir iššūkių nemažai. Bet psichologai jūs tikrai išmoksite. Ir visi kiti, manau, sužinosit, nes kai kurie klausysit šitą kursą, kad žmonės veikdami neapibrėžtumo sąlygomis ir jei sugeba jomis veikti, dirbti, mokytis, jie tampa tik stipresni. Tad tos stiprybės norėčiau palinkėti jums visiems ir mums visiems, nes tai tokia rugsėjo pirmoji tarsi, kuri jau prasideda 2 savaitės po pirmosios dienos, yra iššūkis mums visiems. Studijos bus įvairios. Galbūt mes nebeturėsime tiek galimybės su jumis bendrauti ir jūs pažinti, bet kaip mano kolega prieš tai kalbėjo, kad studentai universitete ne tik mokosi, jie draugauja. Draugaujam ir mes su studentais. Ir prieš tai kalbėjęs Jonas Dagys yra buriuotojas. Buriuotojai turi tokį posakį, kad draugystė po būrėmis yra nesuvaidinta. Tai noriu jums pirmiausia palinkėti, kad ne tik mokytumėtės, bet ir išnaudotumėte tą laiką, kada jūs susitiksit gyvai vieni su kitais, susidraugauti. Nes draugystė, noriu tikėti, kad po Vilniaus universiteto vėliava yra tikrai nesuvaidinta ir išlieka ilgam. Sėkmės jums visiems. Ačiū, Vilmante. Taip, dabar kreipiuosi į 4 studijų programas ir prašau pamojuoti kriminologus, socialinius politikus, socialinius darbuotojus ir gausų būrį sociologų. Labai malonu. Kviečiu Sociologijos ir socialinio darbo instituto direktorę, docentę Rūtą Žiliukaitę. Labai diskriminacinio aukščio, sakyčiau. Pasuksiu truputėlį, taip smagiau bus ir jūs matyti, ir pačiai kalbėti. Tai sveikinu, prisijungiu prie savo kolegų sveikinimo ir tikrai nekartosiu kai kurių dalykų, kurie buvo pasakyti labai svarbus. Iš tiesų, mes tikrai visi dalyvaujame milžiniškame socialiniame eksperimente. Ir pirmas COVID-o pusmetis buvo pirmiausia apie sveikatos krizę ir apie sveikatos apsaugos sistemą. Tačiau visuomenė tikrai yra daug daugiau socialinių sistemų ir yra daug kitų socialinių procesų, kuriuos paleidžia ir paleido būtent ši pandeminė patirtis. Ir būtent šiuose 4 programuose dirbantis 4 srityse – socialinio darbo, socialinės politikos, kriminologijos, sociologijos – srityse dirbantis mokslininkai, jauni specialistai, jie yra tie žmonės, kurie gali sušvelninti socialinės pasekmės, kurios tikrai bus, kurios ir dabar yra juntamos, pradedant nuo smurto šeimoje, pradedant visiškai kitokių socialinių paslaugų organizavimų, pradedant socialinės politikos priemonių svarstymo ir taip toliau ir panašiai. Tai šiaip jau šit patirtis tikrai bus labai vertinga, jinai vertinga bus ir studijų procese, nes mes ne tik kartosime tai, ką mes esame išmokę, mes iš tiesų proaktyviai labai mokysimės veikti ir suprasti, ką galima išspręsti dabar ir kaip tas visas mūsų studijas, bendras studijas įprasmina. Taigi tikrai linkiu prasmingų studijų ir aiškaus pajautimo, kad tai, ką išsinešite, jūs galite tikrai panaudoti gyvenime. Ačiū. Ačiū, Rūta. Labai malonu pristatyti ir paprašyti pakelti rankas vaikystės pedagogus. Kviečiu Ugdymo instituto direktorę, docentę Ireną Stonkuvienę. Sveiki, mėly kolegos.
Pirmiausia, be abejo, sveiki mūsų pedagogai. Na ir pasakiu šitą žodį, pedagogai turėčiau dabar kalbėti apie prestižą. Bet, kaip žinia, prestižas, kaip ir grybai, nuo šnekėjimo neauga. Ir jeigu grybams užtenka, na, palankių aplinkos sąlygų, tai prestižą, ko gero, turėsime užsiauginti patys, ypač jeigu norime, kad jų gyvenimas būtų ilgesnis negu kad grybo. Na ir kitas dalykas, tada norėčiau šnekėti apie ritualus, ceremonijas, tradicijas ir visą Vilniaus universiteto kultūros svarbą. Nepaisant to, kad ši ceremonija vyksta ne ten, kur visuomet, ne teatro salėje, ne tuo laiku, rugsėjo 1 ištinka 14. Labai tikiuosi, kad savo diplomus jūs gausite ten, kur reikia ir tada, kada reikia, tai yra šitoje bažnyčioje. Na, bet kuriuo atveju bendrumas kuriamas ne ceremonijų metu, arba ceremonijų metu sukurtas bendrumas yra trumpalaikis. Ilgesniam bendrumui sukurti reikia mažųjų ritualų. Tai gali būti kavos gėrimas, gali būti pasisveikinimas, kuris dabar kitoks, gali būti ėjimas parūkyti, beje, universiteto teritorijoje nerūkoma. Apie aludžių svarbą jau minėjo kolega Jonas. Bet kuriuo atveju, jeigu negalėsite puoselėti, ar įsitikinimai neleidžia puoselėti šitų ritualų, būtinai susiraskite savus, būtinai susikurkite, būtinai bendraukite kaip bendruomenė tam, kad susirinkę čia, tada, kada gausite diplomus, suvoktumėte, kad jūsų bendrumas nesibaigia, kad jūs esate Vilniaus universiteto nariai ir jais būsite visada. Tai linkiu, kad nuotolis ir socialinė distancija būtų tik tai fizinė ir niekada jūsų neištiktų galvose. Ačiū labai. Ačiū, Irena. Na va, kokia įvairi mūsų bendruomenė. Ir dabar, tikiuosi, yra mūsų studentų atstovė Kotryna Stančiūtė. Kotryna, labai malonu. Kviečiu studentę tarti studentam žodį. Kotryna yra Vilniaus universiteto studentų atstovybės filosofijos fakultete atstovų ir kontaktinių asmenų koordinatorė. Taip pat Kotryna yra studijų kolegijos narė, taip? Prašau. Sveiki. Vilniaus universiteto studentų atstovybės filosofijos fakultete vardu noriu pasveikinti naujuosius mūsų fakulteto bendruomenės narius. Pirmojo kurso studentus. Pagalvojusi apie jūs, prisimenu save lygiai taip pat prieš metus, ką tik užbaigusią 12 metų trukusį gyvenimo etapą ir žengusi į visiškai naują, nežinia ko atnešiantį, tačiau kažkuo tiek daug malonaus jaudulio keliantį kitą etapą. Ką galiu pasakyti? Bus smagu. Bus linksma, bus įdomu. Ir tikrai bus kitaip. Tam, kad jūsų universitetinė patirtis net šiomis visiškai netikėtomis sąlygomis būtų kuo spalvingesnė ir pilnavertiškesnė, išrinkau jums 10 patarimų, kaip lengviau tai pasiekti. Pirmas, nebijok užkalbinti kitų. Ar tai būtų tavo kurso draugai ar kiti studentai. Megzki ryšius nuo pat pradžių. Antras, prašyk pagalbos iš vyresnių studentų bei dėstytojų. Universitete esi supamas žmonių, kurie gali suteikti pačios įvairiausios informacijos. Tai reikia jos paprašyti. Trečias. Pradėk mokytis iš anksto. Ketvirtas. Dalyvau kuo daugiau susitikimų, susibūrimų ir panašių renginių, kur sutiksi bendraminčių bei potencialių naujų draugų. Penktas. Prisijung prie studentų atstovybės. Šeštas. Prisijung prie kitos universiteto bendruomenės. Choro, teatro, ansamblio, sąjungos ar klubo. Kad ir kokią norėtum. Septintas. Visada su savimi turėk studento pažymėjimą. Patikėk. Pravers. Aštuntas. Taip pat ir lininį maišelį. Ne tik pasidžiaugsi savo universitetu, bet ir nereikės neštis knygų ar makaronų rankose. Devintas. Neužmig bibliotekoje, nes pažadins. Ir galiausiai, dešimtas. Kurki prisiminimus, į kuriuos su šypsena bus galima sugrįžti visą likusį gyvenimą. Tad štai, trumpas vadovas jūsų naujiems mokslo metams. Tikiuosi, jog po metų, dviejų, trijų
galėsite ir jūs papildyti šį sąrašą savo išmintimi. Ir dalintis ją su naujomis kartomis, žinoma. O dabar linkiu sėkmės jums, mūsų naujiesiems, jauniesiems kolegams. Iki greito. Ačiū, Kotryna. Ačiū visiems už tokias taiklias kalbas, žaismingas, nuoširdžias. Dabar keliaujame į antrą mūsų labai lauktą šventės dalį. Ir iš tiesų esame istorinėme kieme. Vėjas švelnus, lietus kantrus. Tai dabar tiesiog situacija yra puiki ir labai noriu pakviesti profesorių Naglį Kardelį, kuris paskaitys mūsų tradicinę pirmąją paskaitą filosofinio žvilgsnio į pasaulį savitumas, kuo filosofija papildo kitus mokslus ir menus. Pradedant, profesoriau, noriu paklausti, skaityti paskaitą atvirame kieme nėra įprasta. Kaip jaučiatės? Puikiai, dar geriau negu auditorijoje. Prašau, klausom. Sveiki, filosofai. Visi, kurie studijuoja filosofijos fakultete, yra filosofai. Ne tik, kurie priklauso filosofijos institutui, visi, kurie yra šio fakulteto nariai yra filosofai, nes filosofai yra tie, kurie myli išmintį. Ir tai, kad mes susirinkome ne teatro salėje, o susirinkome Vilniaus universiteto didžiajame kieme, yra labai likimiška. Filosofams iš tiesų verta nusiimti kaukės ir išeiti iš teatro salės ir grįžti į agorą. O kas yra Vilniaus universiteto didysis kiemas? Tai yra Vilniaus universiteto agora. Čia mes kalbame griname ore, atviroje erdvėje, žiūrime vienas kitam į akis ir, jeigu tik įmanoma, nedėvime kaukių. Štai mes žiūrime į tą apsiniaukusį dangų ir manome, kad tuo išvysime saulę. Mes laukiame saulės. Kaip yra pasakęs senovės graikų mąstytojas Herakleitas, saulė kiekvieną dieną yra nauja. Tai reikia suprasti filosofiškai, metaforiškai. Saulė kiekvieną dieną mums pasirodo kitaip negu buvusią dieną, ankstesnę dieną. Mes turime gyventi taip, kad kiekviena diena būtų pilna iššūkių, būtų pilna įdomių patirčių, kad mes su nuostaba, su pasigėrėjimu žiūrėtume į pasaulį, kuriame gyvename ir į kiekvieną žmogų, su kuriuo susitinkame, žvelgtume kaip į mielą kolegą, mielą draugą, bendravime su kuriuo kiekvieną dieną mums atneša naujų patirčių. Filosofas yra žmogus, kuris stebisi. Žmogus, kuris per daugelį metų įgyja patirties, bet kiekvieną rytą, kai jis pamato naują saulę, ta patirtis nueina į antrą planą ir filosofas tikisi tą dieną sužinoti kažką naują, suprasti kažką naują, atrasti naują prasmę. Štai senovės graikai teigia, kad filosofija gimsta iš nuostabos, to taumadzein. Taumetos graikiškai yra nuostaba. Buvo net ir mitologinė dievybė tokiu vardu. Ir ta nuostaba nėra šiaip stebėjimasis, spoksojimas. Tai yra laukimas kažko naujo. Tikėjimas, kad kiekviena diena atneš naujų patirčių, anksčiau nepatirtų patirčių. Štai šis didysis kiemas taip pat yra labai įdomi, savita, likimiška erdvė mums susitikti rugsėjo pirmąją dieną, rugsėjo 14-ąją, kuri yra ta dvasinė prasme, virtualia prasme rugsėjo pirmoji diena. Štai už mano pečių yra įspūdingas Jonų bažnyčios bokštas. Kitoje kiemo pusėje yra universiteto observatorijos bokštas, ten astronomijos kiemas kitas. Tai štai filosofija yra ta erdvė, ta vieta, kuri tarp dviejų bokštų.
Nuo vieno bokšto mes žvelgiame į fizinio pasaulio tolius, į fizinio dangaus aukštį. Kitas bokštas simbolizuoja dvasinės erdves. Ir mes kylame į žvaigždes ir fizinės visatos ir dvasinės visatos lygmenių. Ir štai šitas didysis kiemas, grįstas pilkomis plytomis, tai nėra pilka zona tarp, kaip vienas filosofas yra pasakęs, tarp mokslo ir religijos. Tai yra ta vieta, kur susitinka žmogaus praktiniai ir teoriniai, materialūs ir dvasiniai interesai, dvasiniai ir medžiaginiai poreikiai. Ir susitinka žmonės, kurie žvelgia vienas į kitą ne kaip į priemonę, o kaip į tikslą, kaip pasakė didysis vokiečių filosofas Kantas. Filosofija moko mus mąstyti stereometriškai. Štai mes žvelgdami pasaulį fizinėmis akimis matome objektus ne vienmačius, ne dvimačius, o trimačius. Matome stereometriškai, stereoskopiškai. Štai filosofija moko mus mąstyti erdvines mintis taip, kad tie dalykai, kuriuos matome savo proto akimis, jie atsiskleidžia taip pat trimačiu stereometriniu pavidalu. Dėl to filosofijai labai svarbus yra supratimas. Filosofas siekia ne tik žinoti, bet suprasti tai, ką jis žino. Žmogus gali įsigyti daug daiktų, jis gali įgyti daug informacijos, bet jeigu jis nesupras to, ką žino, ir netras prasmės savo gyvenimo kelyje, tai jo likimas ir gyvenimas bus apgailėtini. Tai filosofija, kuri yra didžiai teoriškas mokslas, kartu yra ir praktiškas mokslas ir menas, nes moko atrasti prasmę gyvenime ir atrasti paties pasaulio prasmę. Kiti mokslai galbūt padeda prisitaikyti gyvenime, atrasti tam tikrą kelią gyvenime, išlaviruoti gyvenime tam tikrų kelių, kad išliktum saugus. Filosofas kelia savo kilnesnį tikslą, jis siekia, kad jo pats gyvenimas būtų kaip kelias, pats gyvenimas kaip kelias, kuris turi būti prasmingas. Ir gyventi reikia ne tik dėl to, kad išliktum, kad prisitaikytum, atrastum, kaip sakome, savo nišą gyvenime. Filosofas iš savo gyvenimo kuria skulptūrą, savo gyvenimą kaip skulptūrą, kuri turi tam tikrą formą, kuria ir pats gyvenimas tampa keliu, kuris yra prasmingas. Paprastai sakoma, kad studentai turi studijuoti paklausę specialybės, jie turi prisitaikyti prie darbo rinkos. Tam tikra prasme, tai yra teisingas požiūris. Bet filosofas to tikslo pasiekia, keldamas savo aukštesnį tikslą. Jis siekia studijuoti filosofiją pagal pašaukimą. Ne pagal paklausą, ne pagal poreikį, bet pagal pašaukimą. Ir kai žvelgia į pasaulį tokiu būdu ir studijuoja su tokiu užsidegimu ir entuziazmu, jis bet kurią vietą gali paversti nišą ir ta niša neturi siaurų matmenų. Jis gali bet kurioje vietoje atsistoti ir tai bus jo autentiška vieta. Stereometrinių minčių mąstymas leidžia išvengti nereikalingų susipriešinimų. Žmonės dažniausiai pyksta dėl to, kad pasaulį mato nespalvotą, juodai baltą ir dalykus polarizuoja tam tikroje tiesėje arba plokštumoje. Tas, kuris mato dalykus erdviškai, stereometriškai, supranta, kad žvelgiant iš kitos pusės daiktas atrodo kitaip. Tas pats dramblys atrodo skirtingai iš priekio, iš šono, iš viršaus. Ir tas supratimas, kad pasaulis yra sudėtingas, kad problemos negali būti sprendžiamos pernelyg paprastai, pernelyg lengvai. Išmokomus žvelgti tolerantiškai vieni į kitus, gerbti kitų požiūrį.
Filosofų bendruomenė yra pakančių žmonių bendruomenė ir gebėjimas matyti erdviškai, stereometriškai leidžia suvokti priešingus požiūrius, net jeigu mes jiems nepritarėme. Filosofui asmuo yra kažkas daugiau negu jo pažiūros ir mes mokame gerbti vieni kitus, net ir oponuodami vieni kitų požiūriams. Filosofija, mokydama atrasti prasmę gyvenime ir pasaulyje, suteikia energijos gyventi ir leidžia išlikti tokiose chaotiškose situacijose, kokia dabar yra ištikusi mus. Ir ne tik išlikti tose situacijose, bet netgi tam tikrą prasme džiaugti šitą situaciją. Štai tas virusas, kuris daugeliu atrodo labai baisus, iš tikrųjų yra tam tikra dovana. Galima būtų parašyti filosofinį veikalą tema viruso dovana. Atrodytų labai keistai, nes mes įpratę žiūrėti kaip į didelį baubą. Štai germanų kalbose yra įdomus žodis gift. Angliškai gift yra dovana, vokiškai tai yra nuodai, bet ir anglų kalboje yra ta nuodo reikšmė tik tai gerokai tolesnė. Ir abiejose kalbose tie žodžiai iš veiksmažodžio to give, geben. Taigi tam tikra duotis. Ir štai virusas yra panašus kažkuo į Trojos arklį, apie kurį mes skaitome ir žinome iš Homero poemų, iš graikų mitologijos. Tas Trojos žirgas, su kuriuo buvo patekta į Ilijono miestą. Ir tas žirgas buvo įsivaizduojamas dovana, kuri vėliau atsiskleidė kaip pražūtingas dalykas, kaip nuodas, tam tikrą prasme, bet galime pasižiūrėti iš kitos pusės, va štai virusas, kuris savo tuo pirminiu pavidalu, kaip mes jį suvokėme, yra kažkas baisaus, tai yra nuodas. Kita prasme yra dovana, nes jis privertė mus sustoti, net ir rugsėjo pirma nusikėlė 2 savaitėmis. Ir toks mokėjimas sustoti ir pamastyti yra didžiai filosofiškas. Mes turime išmokti laukti, išlaukti, subrandinti mintį, subrandinti santykius. Mūsų gyvenimo ritmas yra per daug greitas. Ir virusas išmokė mus sustoti. Jis mus išvedė į atvirą erdvę. Kartu tai yra ir viltingas ženklas, kad mes šitą epidemiją įveiksime. Jeigu ne virusas, mes sėdėtume teatro salėje ir sėdėtume auditorijoje. Dabar mes išėjome į Vilniaus universiteto agorą ir žvelgėme vienas kitam į akis atviroje erdvėje ir bendraujame taip, kaip turėtume bendrauti pagal graikiškų idealų šviesą, pagal tą aukštą lūkestį, kurį senovės graikai tiek bendravimui, tiek pasaulio pažinimui, tiek pasaulio supratimui kelia. Filosofija skiriasi nuo kitų mokslų tuo požiūriu, kad kiti mokslai kreipia mus į tam tikrą konkretų objektą. Mes domimės tam tikrais konkrečiais objektais ir tas žinias bandome pritaikyti gyvenime. Be abejo, tas žinojimas gali būti ir teorinis, bet to žinojimo vertė matuojama praktiniu matu. Ir kiti mokslai mus moko mąstyti apie dalykus, apie daiktus, objektus, kurie yra pasaulyje. Filosofija irgi mus kviečia žiūrėti į paskirus objektus pasaulyje, bet dar dažniau ji mus moko žvelgti į visą pasaulį kaip visumą, matyti pasaulį panoramiškai. Štai aš sakiau, kad filosofija mus moko mąstyti erdvines mintis, mąstyti stereometriškai. Filosofija mus moko matyti pasaulį kaip visumą. Ir tas visumos matymas suteikia kontekstą atskiriem dalykam, kuriuos mes toje pasaulio erdvėje po to pasaulio skliautu pamatome. Prasmės galimybė atsiveria tik tai turint prasmės kontekstą, turint platų prasmės akiratį. Pats žodis prasmė yra susijusi su supratimu,
supratimas yra kažkas daugiau negu pažinimas. Ir supratimas numano į kontekstinimą. Dėl to, net studijuodami visiškai skirtingus mokslus ir puoselėdami kitus menus, mes, jeigu tik esame filosofai savo sieloje, o visi yra filosofai, kurie myli išmintį, mes sugebame tuos savo tyrinėjamus objektus matyti į kontekstintus, matyti platesnio horizonto perspektyvoje. Kartu ir patį pasaulį kaip visumą mes suvokiame geriau tada, kai bandome įsivaizduoti jį kažkokio dar platesnio konteksto įrėmintą, kaip esantį dar platesnio konteksto apriepti ar terpėje. Tai gali būti transcendentinė tikrovė. Tai gali būti ir šio imanentinio pasaulio kiti variantai, kiti įsivaizduojami, projektuojami variantai. Dėl to filosofas ir šį pasaulį mato daug prasmingesnį tada, kai jis mato kitų alternatyvų galimybę, kai jis įsivaizduoja, kad šis pasaulis galėtų būti šiek tiek kitoks negu yra. Dėl to filosofija ne tik kviečia mąstyti dalykus idealo šviesoje, bet ir šį netobulą pasaulį, kiek įmanoma patobulinti, remiantis tais įsivaizduojamais, tais galimais matymais, tomis naujomis perspektyvomis. Dėl to filosofas visada yra ir vizionierius. Taip pat filosofija yra labai humaniška disciplina ir sakyčiau, tai yra labai humaniškas, žmogiškas santykio su pasauliu būdas ir taip pat santykių su kitais žmonėmis puoselėjimas. Filosofija mus moko gerbti tą žmogaus formą, dvasinę, fizinę formą, kuri yra prigimtinė, kuri yra ori. Filosofas nesiekia žmogaus atversti į gyvulį arba paversti jį dievu. Ir filosofas labai skeptiškai žiūri į žmogaus pretenziją tapti dievu, pusdieviu, arba kažkokį ilgesį gyvūniniai būkliai ir kritiškai žvelgia į siūlymus žmogui sugrįžti į gyvulio būseną. Tai nuo senovės graikų laikų filosofija yra žmogaus žmogiškumo puoselėjimo erdvė. Ir ta ribota mirtingos būtybės forma, kurią mes turime, filosofijos yra atskleidžiama kaip prasminga, įdomi ir kažkokia prasme, kažkokiu atžvilgiu tobulesnė už graikiško dievo, ar gyvulio, ar roboto, kokio nors dirbtinio intelekto būtybės būklę. Filosofas tenkinasi tuo, ką turi. Ir kita vertus, jisai veržiasi į žvaigždes. Jisai nenori išsinerti iš kailio, virsdamas kažkuo kitu, negu jis yra. Filosofas mėgsta tai, kas natūralu, kas gamtiška, kas prigimtiška. Jis mėgsta gryną orą, dėl to taip smagu kalbėti su jumis gryname ore ir atviroje erdvėje. Jis šliogeriškai pasakant mėgsta dangumi plaukiantį debesį, čiurlenantį upelį, lapojantį medį. Jis mėgsta visą, kas yra natūralu, kas yra nesuvaidinta, neteatrališka. Ir filosofas mėgsta dalykus matyti akivaizdžiai. Net ir kaupdamas patirtį, net ir skaitydamas knygas, jis netampa vergu tų žinių, kurias įgyja ir tų patirčių, kurias jis patiria. Filosofas mėgsta pradėti nuo nulio. Heraklitas yra pasakęs, kad saulė kiekvieną dieną yra nauja. Tai reiškia, kad filosofas kiekvieną dieną žiūri taip, kaip mes žiūrime vieni į kitus ir į universiteto sienas rugsėjo 1 ar rugsėjo 14. Tai yra ta nuolatinė rugsėjo 1 būsena. Ši diena labai filosofiška savo egzistencinę prigimtimi. Taigi filosofas, kuris tarsi pirmaklasis, tarsi pirmakursis degančiomis akimis žiūri į supantį pasaulį, žiūri į kitus žmonės, jis iš tiesų turi jėgų gyventi. Šiuolaikiniam žmogui sunku gyventi
dažnai ne tik dėl to, kad jis daug ko stokoja, bet ir dėl to, kad jis yra persisotinęs. Ir galime įsivaizduoti žmogų, kuris turi visus įmanomus daiktus ir turi visas žinias apie pasaulį ir vis tiek neturi jėgų gyventi. Tai štai filosofija savita tuo ir tuo jis skiriasi nuo kitų mokslų, kad jie suteikia jėgų gyventi, suteikia energijos gyventi. Ir ta energija yra dvasinė energija, ji kyla iš prasmės. Ir filosofas, keliaudamas savo gyvenimo keliu ir patį gyvenimą, kurdamas kaip kelią, formuoja iš savo gyvenimo skulptūrą ir bendraudamas kartu su kitais žmonėmis, kitomis būtybėmis, kurios žiūri su nuostaba į pasaulį, jis kūrė šią nuostabę universumo erdvę. Ir būtent filosofija masto universaliai, bet iš singuliarios perspektyvos. Remiasi tą autentišką patirtimi ir nepripažįsta subendrinimu, nepripažįsta niveliacijos, nepripažįsta anonimiškumo. Filosofija yra paradoksiška. Žodis paradoksas reiškia tai, kas šalia nuomonės, šalia įprastos nuomonės. Filosofas nepripažįsta tų nuomonių, kurios primetamos jų neužklausus, jų nepatikrinus. Filosofas pats susiformuoja savo nuomonę ir taip pat klausia kitų nuomonės ir gerbia kitų nuomonės, bet tos žinios nėra fetišizuojamos ir nepaverčiamos šventą karvę. Filosofas kiekvieną dieną su kiekviena nauja saulė, kiekvienu saulės pavidalu, kurį pamato naują dieną, jis tą žinias užklausė ir stebisi pasauliu ir žiūri į pasaulį taip kaip pirmą kursis, kaip pirmą klasis. Ir eina į pirmą kursą ir į pirmą klasę, net būdamas profesorius. Čia nėra skirtumo tarp profesoriaus, tarp pirmakursio ar pirmaklasio. Filosofija sako, kad prieš tiesą mes visi esame lygūs. Taigi, kviesdamas jūs būti filosofais, visus ir psichologus, ir edukologus, ir sociologus, ir orientalistus, ir filosofus ten sustrikto, visus jūs kviečiu mylėti išmintį, ieškoti prasmės, ieškoti savo gyvenimo kelio ir mąstyti stereometrinės mintis, erdvinės mintis, nepasitenkinti lengvais atsakymais ir bendrauti visiems, nes universitetas tai yra ne tik žinių visuma, tai yra bendruomenės visuma. Mes esame bendruomenė, situacija sudarė progą mums išeiti į atvirą erdvę, išeiti į universiteto agorą. Taigi kviečiu jūs gyventi visus studijų metus universiteto agoroje, šiame didžiame kieme ir kituose universiteto kiemeliuose. Ir prisiminti, kad visų mokslo ir menų šaknys yra filosofijoje, tą atskleidžia ir fakulteto pavadinimas, nes filosofijos vardas, filosofijos pavadinimas kaip skėtis aprėpia ir filosofiją, ir sociologiją, ir psichologiją, ir kitas disciplinas. Ir mūsų Vilniaus universitetas išaugo iš dominikonų mokyklos, kurioje filosofijos studijos buvo pagrindinės. Taigi tam tikrą prasme visi mokslai ir menai kyla iš filosofijos šaknies ir jie išlaiko savo gyvastingą branduolį tiek, kiek juose, tuose kituose moksluose išlieka filosofiškumo. Taigi, kiekvieną dieną žvelkime į saulę kaip naują, žvelkime į kiekvieną žmogų kaip suteikianti mums naujų patirčių ir džiaugsmingo bendravimo. Ir žvelkime į studijas džiaugsmingai, nes prasmė ir džiaugsmas, prasmė ir laimė visada eina kartu. Filosofas neturi būti paniūręs, jis turi žvelgti į gyvenimą džiugiai. Tada turės jėgų gyventi net ir siaučiant visokiems virusams, kurie irgi turi šitą padovanoti. Ačiū. Nuoširdžiai dėkojame profesoriui Nagliui Kardeliui. Paplojame dar. Ačiū labai. Baigiant, noriu pasitaisyti.
omenyje laikiau ir omuo pavedė. Noriu paminėti naują studijų, ne naują, bet šiek tiek pasikeitusią studijų programą, kurios studentų čia tikrai yra ir nepasakiau garsiai, dalyko pedagogus. Pamojuokite, paplojame jiems. Mes įgyvendinami šią programą, bendradarbiaujame su filologais, su istorikais, su gamtamoksliais, biologais, fizikais, chemikais, mūsų filosofais ir kitais fakultetais. Labai džiaugiamės, turėdami tą įvairovę. Ir dabar baigiant, tiesiog noriu palinkėti įdomių studijų, smagaus studentiško gyvenimo, drąsos klysti, užduoti klausimus, diskutuoti, o svarbiausia – bendruomeniškumo ir susitelkimo mums visiems šiuo pakankamai sudėtingu laikotarpiu. Gerų metų! Ačiū! Keliausime į susitikimus su studijų programų pirmininkais ir komitetais bei studentų kuratoriais.